Laidą remia Meistro namai. Netikėtas, neplanuotas epizodas, bet jis yra labai svarbus. Ir šiandien mūsų svečias yra Vilniaus meras. Sveiki, Valdai. Sveiki. Šiandien mes ir filmuojam, šiandien vakare aš ir išleidžiu šitą laidą. Ji yra šviežia, jeigu jūs ją matot penktadienį vakare. Iš karto noriu, be abejo, šitą laidą nėra po paywallų, nes ji turi labai didelę visuomeninę ir politinę, gal net karinę reikšmę. Ji yra visa apimtim nemokama ir jūs ją matot, yra specialūs linkėjimai Šunaujos Lietuvai, kuri ir spręsdama apie kitus pagal savo šudinų laipsnį nusprendžia, kad man konservatoriai sumokėjo šią laidą. Gal ir sumokėjo, bet ne tiek daug, kad aš būčiau neobjektyvus. Merė, pirmas klausimas, ko mus išmokė Takerio pokalbis su Putinu? Nu, aš tiek turiu reikalų, kad mačiau tik tą antraštės, bet į turinį nelindau. Nu, bet kaip supratau, kad smirdėjo ten iš to pokalbio labai stipriai. Tu turėtų. Ir JAV, jeigu galim taip pasakyti, žurnalistika irgi yra labai brangiai perkama ir parduodama. Nu, ačiū Dievui, kad tai nėra visa JAV žurnalistika, tai tik yra, nu, pasaulio JAV, tai nebūtinai visa JAV žurnalistika, tiesa. Nu gerai, čia buvo klausimas apšilimų ir andurniaus, bet dabar pradėsiu labai gerų klausimų, kurį parašė patronė Laura. Tai dievaži žiauriai geras klausimas ir labai simboliškai, kad nuo jo pradėsim. Kodėl savivaldybės opozicijos nariai užduoda klausimus dėl stadiono viešojoje erdvėje vietoj to, kad gautų atsakymus tiesiogiai iš mero? Kodėl nėra bendradarbiavimo, kuris šiaip turėtų būti? Tobulam pasaulyje iš tikrųjų daug kas turėtų būti, bet čia aš įvardinčiau labai paprastais tikslais. Mano tikslas yra, kad Vilnius turėtų pagaliau tą infrastruktūrą, kurios jau laukia dešimtmečiais. Mhm. Kuri yra tapus, jau nežinau, anekdotų turinio pagrindų, kuri yra reikalinga tam, kad mes galėtume tapti normalia vakarietiška sostinė. Tuo tarpu kitoj pusėje yra žmonės, kurie turi arba savo kažkokius siaurus politinius interesus, nu, kad tiesiog man pakenkti, arba kad miestų nepasisektų. Kad jie turėtų kažkokį galimybę pakritikuoti ir pasakyti, kad štai, žiūrėkit, jie irgi yra loseriai, jie nepadarė kažko. Arba yra kažkokie siaurus verslo interesai, kurie šiuo atveju irgi turi tiesiog ne jau piniginį interesą, kad Vilniui, iš esmės, šita infrastruktūra, kuri yra suplanuota, jinai neatsirastų. Tai aš nesau ir mano komanda nesau statome ir šitą projektą vykdome, bet pirmiausiai tai yra reikalinga, senai reikalinga Vilniui ir Vilniečiam. Tai mes turim visas prielaidas, kad šitas projektas, nepaisant visų šitų užkeikimų ir visų užstrigimų, judėtų tolyn, aš tikiu, kad sveiko proto dauguma tarybos narių priims sprendimą ir mes galėsime iš tikrųjų judėti pirmin. Gerai, aš priminsiu, šito klausimo kontekstas buvo jūsų bendradarbiai šiuo atveju miesto tarybos nariai ir turbūt administracijos žmonės, o taip pat turbūt ir politikai, kurie nėra patekę į tarybą, bet jiems irgi dega ir skauda ir jie yra toj pačioj politikos valtėje vadinkim. Bet ką jūs pasakytumėt apie žmonės, kurie tikrai neapkaltinsi kažkokiu matavimu kitų pagal savo sugedimo laipsnį, kad čia konservatoriai stato tam, kad pasidarytų savo atkatus ir praturtėtų ir panašiai. Aš kalbu apie didžiulę armiją normalių, sąžiningų žmonių, kurie to neimplikuoja, bet kurie sako vieną labai paprastą dalyką, kuris skamba labai, labai protingai šiais laikais. Ir aš, tiesą sakant, antrinu jam. Ar nedidelė prabanga statytis stadioną dabar, kai priešas prie miesto vartų? Na, pradėkime nuo pradžių. Šiaip šitas paskutinis bandymas pastatyti stadioną ir visą kitą infrastruktūrą tęsiasi jau dešimtmetį. 2014 metais buvo inicijuotas, Butkevičius premjeras, Zuokas meras, sudėliota visa sklypo schema, ko reikia, kiek kas turi užimti vietos ir procesas prasidėjo būtent prieš 10 metų. Mhm. Tada mes turėjom pasikeitusius du premjerus. Dabar aš esu trečias meras, kuris perima ir paveldi šitą projektą. Ir dar niekada šitas projektas tiek toli nebuvo pažengęs į priekį. Realiai mes turime padarytą visą nematomą darbą, kas liečia pasirengimo dokumentacijos parengimą. Mes turim pradėtus statybos darbus. Ir mes turim praktiškai šalia finišo tiesį. Tai man iš tos pusės žiūrint, iš tikrųjų gaila būtų valstybės resursų, kurie yra suinvestuoti šitą projektą.
Kiek yra nematomo darbo, kurių nieks neskaičiuoja, kiek darbo valandų valstybės tarnautojų yra sunaudota, kiek yra visokių konsultacijų. Vis tik tu taikos sąlygomis. Mes turim tai, kad nominaliai tai, bet priešas prie miesto protokos. Jo, tai aš prieisiu prie to, bet iš esmės nebuvo didelis entuziastas šito projekto ir aš lygiai taip pat sakiau, kol buvo laikas, stabdykim, galbūt peržiūrėkim projektus, bet kai valstybė su savivaldybė pasakė viskas, einam, pasirašė sutartis, tai buvo 2020 metai, Viskas, visų darbas, tame tarp ir mano, valstybės tarnautoje, eiti ir padaryti, kad iš tikrųjų tas rezultatas būtų pasiektas. Ar teisingai sakysiu, kad čia taip yra dėl įsipareigojimų? Taip, jokios bejonės. Mes esam išleidę pinigus, mes turim įsipareigojimus. Ir nėra taip lengva juos nutraukti, pasakyti viskas dabar. Gerai, patikstinau, teskit. Koncesijos sutartis yra nutraukta, mes išskirsim taip toliau. Mes turėsim reikalavimų į kitą pusę. Koncesininkas bandys reikalauti, atgauti pinigus tai, kas yra dabar išleista, skaičiuojama apie 8 milijonus. Tai mažiausiai mes 3 metai. Tasomės po teismus, visa šitas klipas statybų aikštelė yra užšaldyta. Čia šeškinė, taip? Taip, ir nu, realiai pradėti galvoti apie kažkokį naują restartą, naują projektą yra realu 3-5 metai mažiausiai. Mažiausiai. Dabar dėl projekto reikalingumo, man atrodo, nuo jau 30 metų visi juokesčiai yra nacionalinė gėda jau pavadinti ir taip toliau visų objektų, aišku, labiausiai paties stadiono Vilniui reikia, nes nėra turbūt viso Europos Sąjungoje nei vienos sostinės, kuri neturėtų tokios infrastruktūros. Tai faktas, kad reikia. Visa kita taip pat miestų yra reikalinga. Darželis reikalingas, atviri futbolo aikštynai reikalingi, nes mes juos statom visame mieste, tik tai skirtingose vietose. Tai sporto centras su salėm treniruočių reikalinga. 5000 vietų arena, kuri šiai dienai neegzistuoja Vilniaus sporto ir kultūros infrastruktūros žemėlapį, reikalinga. Tai aišku, kai viskas susikoncentruoja vienoje vietoje, vienam sklipe, atrodo, kad čia yra nu, kažkas išpūsta per daug ir taip toliau. Tai visa sporto infrastruktūra, kuri matenais, yra reikalinga. Dabar, ar tinkamas laikas, tai man atrodo, čia yra šiek tiek dirbtinai supriešinami dalykai, nes man nekyla abejonių, kad valstybė turi tikrai investuoti savo gynybą. Gynybos didinti finansavimą, skirti lėšų evakuacijos planams, slėptuvėms, visiems kitiems dalykam, kurie šitos ruskių pavojaus atveju yra tikrai suaktyvėję. Atsiprašau, aš patarsiu tiesiog, kaip išmintingas žmogus, nevadinkim jų ruskiais, vadinkim rašistus. Nes mūsų lojalūs rusai, kurie gyvena Lietuvoje, jiems Bet jie yra rusai, ne ruskiai. Nu, okei, gerai. Ir esminis dalykas, kad jeigu mes koncentruojamės į gynybą, tai ką dabar turėtume sustoti vystyti mūsų viestus, ne tik Vilnių, bet visą Lietuvą. Tada sustoti, investuoti į kelius, kelių gerinimus, statyti naujas mokyklas, darželius ir panašiai. Tai faktas, kad mes turim gyventi savo gyvenimą, miestą vystyti, statyti, kurti tai, ko trūksta, kad leisti tą miestą pakelti aukštesnį lygį, o gynybos planai, gynybos papildomi galbūt mokesčiai, dar kažkas turi eiti lygiai grečiai. Tai vat, čia pagrindinis dalykas, kad man atrodo mes pasakom arba vieną, arba kitą, bet taip nėra. Ir miesto svarbos projektas tai yra tikrai didžiulis. Projekto įgyvendinimo etapas arba kiek yra tam keli nueita yra iš tikrųjų jau didelis tam, kad grįžti atgal ar kažką nutraukinėti ir panašiai. Ta pasakė ir premjerė Šimonytė, kad iš esmės projektas yra per daug toli pažengęs, per daug yra padaryta arba jau pabaiga yra taip arti, kad jį tiesiog reikia imti ir padaryti iki galo. Tikrai pabaiga arti. Kiek metų? 2 metai ir mes turėsim visą statybų projektą išvystytą. Gerai. Tai aš leisiu savo būti vis dėlto priekabus, nes aš antrinu daugybę mūsų remėjų ir šiaip visų, kurie žiūri šitą viešai publikuojamą laidą. Ar tikrai reikia? Klausia labai daug kas. Ir klausdami, gana racionaliai, man atrodo, pabrėžė Kaune esančios puikiausios arenos egzistavimą, pabrėžia, kai kurie piktesni ir sarkastiškesni pabrėžia, kad tai yra greičiausia Vilniaus nenoras nusileisti Kaunui, čia kieno didesnis ir panašiai. Tai ar tikrai reikia, kai vėlgi kartuoju priešas prie miesto vartų yra? Tai aš tikrai nenoriu suprimityvinti viso klausimo, kad mes čia varžome su kažkokiu konkrečiu miestu, Kaunu ir panašiai.
Tai visose valstybėse sostinės savaime turi privalumą, nes yra na, didžiausi miestai, yra didžiausia ekonominės potencialas. Ir jeigu tinkama yra infrastruktūra, tinkamas paslaugų tinklas, tai duoda miestui pridėtinę vertę. Į šitą objektą mes žiūrim ne taip į kažkokią, nu, žinot, žaisliuką, kurią mums būtinai reikia turėti, kad prieš kažką pasigirti. Tai yra investicija į miestą. Šitas projektas mums leis ateityje uždirbti daugiau pinigų. Tikrai leis. Daugiau, be jokios abejonės, pažiūrėkit, mes jeigu kalbam apie 18 tūkstančių stadioną, vasaros laikotarpį arba šiltuoju laikotarpį leis mums organizuoti tarptautinių, nu, užsienio žvaigždžių koncertus. Aš pasiprašau, jis yra nedengtas stogas bus, ne? Jis yra nedengtas stogas ir mes turėsime nedengto stogo didžiausią stadioną Lietuvoje, bet lygiai taip pat didesnį negu Rygoje ir Latvijoje ir Talinė. Tai yra investicija tam, kad mes pritrauktume turistų, užsienio verslų, užsienio pramogų gerai, daryti ir panašiai. Skeptikas mane pasakytų, o mums neužtenka Vingio parko tokio pobūdžio koncertams užsienio žaidžių vasarą? Su Vingio parku mes pastoviai turim. Na, prisiminkim, kad šią vasarą mes turėjom turbūt tris didesnius koncertus. Ramštainai, miesto jaunas kaip Vilnius festivalis ir rudinį buvo Jeručio berods festivalis. Ir mes turėjom krūvą skundų iš kitos pusės, kad mes nu, gamtos rezervatė darom tokius triukšmingus renginius ir panašiai. Okay. Tai Vingio parkas turi savo paskirtį, ten tikrai galima daryti kultūros renginius, klausimas ar visus, klausimas, kiek Vingio parkas gali būti uždarytas, kai vyksta pasirengimo darbai ir panašiai. Tai stadionai koncertam yra tikrai naudojami lygiai tiek pat, kiek ir sporto renginiam. Ir nu, jeigu mes turėtume vieną stadioną, sakyčiau, dėl antro vyktų diskusija, suprantu, tada yra racionalumo klausimas ir panašiai, bet dabar ne, mes neturim jokių alternatyvų. Ir ta diskusija, ar Vilniui reikia stadiono ar ne, yra jau turbūt, nu, išsemta per daug dešimtmečių, nes, kaip minėjau, tos visos skambės. Aš negaliu sutikti, nes dabar jinai labai užkilusi. Vėlgi, tas pats klausimas, būtent tas aspektas, ar mums tikrai reikia dabar. Ir aš nu, labai pabrėžiu, tą klausę ne šiaip ten Janutinio Lietuva, o normaliojo Lietuva klausia ir visiškai racionaliai klausia. Jeigu mes būtume stadijoje, kur, nu, sakykime, tik idėjos svarstymas, kur, koks, kaip, kiek, sutinku, galbūt verta palaukti metus, antrus, kol na, žinosim, kokia yra geopolitinė situacija, kaip Ukrainai, kaip greitai Ukraina eina link pergalės ir tai nieko per daug nepakeistų. Dabar, kai mes turime iš esmės jau 10 metų suinvestuotą į šitą projektą, kai jis yra pasiekęs aktyvę rangos darbų stadiją, jį nutraukinėti, nu, tai reiškia pirmiausiai nuostolius, teismus, Ir nauja pradžia neaišku kada. Teismai yra tai, ko žmonės dažniausiai nepastebi, tai čia aš pantrinčiau paties policijos. Tokių, žinot, gerų patarimų, kad eikit, susireikit, nutraukit, ne. Arba imkit, statykit tik tai stadioną, viską kitą numetus, mes girdim daug, aš, bet... Aš nupiešiu situaciją, kurios nugalėtojas hipotetiškai būtumėt pats. Labai volatilus laikai, priešas prie miestų vartus, nepavarsiu kartu šitos idiomas. Ir jūs staiga pasakot, kas ten bebūtų. Aš stabdau ručnyką ant šito nereikalingo daikto dėl to, kad yra tokie laikai. Ir jūs tikrai susirinktumėt daugiau nu, populistinių ar objektyviai teisingų balsų, aš nežinau, čia ne man spręs, bet jūs išėjtumėt ant balto žirgo, išėjtumėt, dabar jūs savo šaudoti koją daugelio požiūrių. Galbūt, bet aš turiu prabangą sau leisti šiandieną tą daryti, nes mano įsitikinimu, racionalumo ir protingumo kriterijus sako, kad reikia padaryti viską, kad šitą projektą pabaigti. Tai laiko prasme tikrai kainuos mažiau, piniginė prasme lygiai taip pat mes pigiausiai įmanomų būdų turėsime Vilniui reikalingą infrastruktūrą. O reitingai čia šiuo atveju man mažiausiai rūpi. Aš negaliu prieš save eiti, jeigu aš matau, kad tiesiog na, sprendimai, kurie yra naudingi miestui, kurie ilgalaikiai perspektyvoje tikrai duos pridėtinę vertę, šiandien yra reikalingi būtent tokie. O šitoje hipotetinėje situacijoje, kiek maždaug kainuotų pralaimėtos bylos Vilniaus kaip miesto įsipareigojimų teismuose? Sunku pasakyti, bet nu, čia yra baudų taikymo arba kalties įrodymo klausimas. Mhm. Kas kaltas, jeigu kad na, koncesija pasibaigė? Iš vienos pusės mes galim pasakyti, kad va, Baltcap fondai ištiko tokie
kaip čia pasakyti, katastrofa, jeigu čia ne per švilnų žodis. Čia kalbant apie tą asmenį. Taip, ir jie dėl to nebegalėjo vykdyti patys projekto, o niekas iš šito projekto neperėmė. Ir tai galėtų būti mūsų pretenzija jiems susimokėti baudas apie 8 milijonus eurų. Mm. Iš kitos pusės jie sakytų, kad miestas jiems turi sumokėti už tai, kas yra dabar padaryta šitam sklipė. Tai yra nugriauti visi seni griaučiai nuo Imbroso laikų statyti, tada yra paruošta statybos aikštelė, jau yra padaryti pirminiai darbai su pamatais, yra paruošti techniniai projektai, milijonai išleisti. Mm. Tai lyg tai suponuotų, kad mes turime kompensuoti jiem šitos darbus mažiausiai ir dar kažkokias sumokėti iš savo pusės baudas. Tai nu, čia jau yra teisiniai dalykai, kurių prognozuoti, kaip teismuose pasisuktų labai sudėtinga, bet faktas, kad mes įklimtume į bylas ir turėtume ilgus metus teismuose. Gerai. Dabar aš pasakysiu, kaip man atrodo iš šono. Aš pastarosias kelias dienas buvau baisiai išsėmęs, nes atostogavau savo leidų buržuazinės weekendą, nidų ir panašiai. Aš noriu pasakyti, kad aš žvilgteldavau į savo Facebooką tiek retai, kiek retai tai daro, arba dažnai daro statistinis lietuvis. Tai yra nedaug. Nu, porą kartų į dieną. Ir aš ne vienoje vietoje nepamačiau mero, kalbančio tai, ką jis turi dabar tribūną pasakyti. Čia, kitaip sakant, ar nebus taip, kad vėl tai yra tipiška, chroniška konservatorių liga, kuri vadinasi komunikacijos katastrofa? Na, man sunku vertinti, ir čia turbūt ekspertai gali vertinti, kaip ta komunikacija atrodo, bet faktas, kad mes negalim šnekėti, nu, kaip institucija, aš kaip meras negaliu tušiais pliurpalais kažkokiais mėtytis, ką mes turim, tarp tam tikrų politikų, kur ten be jokios atsakomybės aiškina apie stadiono kainą, kad bus 200, 300, jau dabar girdėjom, artėjom prie 400, tai aš galiu šnekėti tik tada, kai mes turim padarytus namų darbus arba užbaigtus skaičiavimus, kai jie yra praekspertuoti ir žinom, kad mes tuos skaičius sugebėsim apginti. Tai toks šnekėjimas yra nuo šią savaitę intensyviai daromas ir nežinau, tikrai nu, nerasi nei portalo, nei socialinio tinklo, kur mūsų jau dabar nebūtų. Aš tiesiog save pateikiau kaip tradicinį statistinį lietuvį, kuris kartais užbeta akį ir nebūtų. Čia labai panaši situacija. Aš vieną kartą savo karjerui turėjau tokią etapą, kai aš buvau radio stoties, nepriklausomas All Hit Radio programų direktorius ir aš turėjau rodinėti, kad čia gabalas Do You Believe in Love After Love, jis turi skambėti į valandą mažiausiai 3 kartus. Nes savininkai sakė, mes girdim per valandą 3 kartus, čia per daug. Šiam sakiau, jūs girdite dėl to, kad jūs klausot savo radio, čia jūs esat savininkai, o statistinis žmogus išgirsta vieną kartą į dieną, tik tai. Todėl reikia 3 kartus per valandą. Tai čia tas pas komunikacija. Aš nemačiau niekur. Aš nemačiau, pavyzdžiui, juodu ant baltų, kad būtų daug kartų kalama, kad šitas projektas yra pelno siekiantis projektas, kuris miestui atneš labai daug milijonų pajamų, už kurias bus galima nusipirkti slėptuvėms brangių plytelių. Ir šovinių. Ir šovinių. Tai visiškai teisingai mes tą dalyką dabar ir darom, nes turime aišku veiksmų planą, ką reikia daryti. Pirmiausia, reikia tarybos sprendimo, kuris patvirtintų visus sudėliotus pokyčius šitam projekte. Kaip žinom, Baltkepa išeina iš fondo, visą koncesijos sutartį perėma naujas akcininkas, tai yra statybų bendrovė Haner. Projekto statybų kaštus mes indeksuojame iki šios dienos realių statybos kainų. Padarėm minimalius pakeitimus pačiuose projektuose su papildomais darbais ir važiuojam tolin. Tai tuomet mes iš esmės turim gyvą projektą, kuris juda ir 26 metų antroje pusėje yra viskas pabaigta iki statybų darbų. Jeigu mes būsim labai ciniški ir imsim domen kai kurių vokiečių analitikų prognozės, kad Rusija su karu pas mus galės ateiti nekščiau kaip po 6 ar 8 metų, tai reiškia, po 2 metų mes turim stadioną ir turim 4 metus, ar net 6 metus, kai jis neša pelną, galim tai skaičiuoti. Aš atsiprašau už cinizmą, aišku. Nu, čia šiek toks biškį jo. Kaktomušom klausimas keliamas, man atrodo, kad nu, jeigu mes tokį požiūrį turėsim, tai jau pradedam gal šiandieną užsikalinėti langus maždaug ir lauk, kada Rusas ateis. Tai mes turim gyventi savo gyvenimą. Miestą vesti priekį, vystyti, verslai turi Vilniuje, na,
visas perspektyvas kurtis, matom, kad šiai dienai, nu, kas blogiausia gali atsitikti, tai suabejojamas patys savim. Aha. Mūsų narystė NATO, mūsų saugumu ir panašiai. Nereiškia, kad mes turim sėdėti atsipalaidavę ir sakyti, kad mūsų apgims vokiečiai ar amerikiečiai, daryti savo darbus, stiprinti gynybą, bet jokiais būdais nepanikuoti ir galvoti, kaip čia dabar į prokurės durės reikės pabėgti ir išnešti kudašių. Ir šitas investicinis projektas ir kiti investiciniai projektai, vykdami tiek miesto, tiek privačių iniciatyvų okay. pagrindų, jie turi būti, nes tai, na, tą patį Vilnių vėlgi daro ekonomiškai stipresniu, leidžia didinti biudžetą, miestą gražinti, stiprinti ir daryti, nu, daug labiau, daug sunkiau ar... įveikiamam tam pačiam Kremliui. Ar meras gali uždėjęs rankų ten širdutės užgarantuoti, kad yra padaryti labai rimti skaičiavimai, verslo planavimo, strategavimo, vadinga žodis, dėl atsiperkamumo ir naudos šio objekto. Turint omeny, kad Vilniuje yra ir Siemensas, yra ir buvęs Siemensas, yra ir ko tik ten nėra kompensa, o Kaune visai už 100 km yra tai, ką mes žinom, Kaune puikus daiktas, perlas Lietuvos širdy, Žalgirio arena. Tai visas koncesijos sutarties esmė yra, kad šiai dienai nei valstybė, nei savivaldybė, nei cento nėra sumokėjus šitam mūsų koncesininkui, viską daro savo riziką ir savo sąskaitą. Tai rizikos prisėmimas yra noj pusėj. Mes pradėsim pinigus mokėti tik tada, kai daiktas bus pastatytas, tiksliau visas kompleksas išvystytas ir atiduoti raktai. Žodžiu, miesto mokesčių mokėtojams tai kol nekainuoja, kas nekainuoja. Jo, nes visi bandymai statyti miesto ar valstybės pinigais baigdavos taip, kad tenais vienus greučius pastatom, kitus ten pakrapštom, ant viršaus vėl statom, bet niekaip ir nepabaigiam. Dėl to ta rizika pastatyti, savo rizika yra perkelta būtent koncesininkui. Toliau daug kas sako, tai jeigu mes dabar čia keičiam ir mokėjimo planą, vat, taupydami palūkanas, brangias palūkanas, mes įsimokėsim už visas statybų darbus per 2 metus kartu su ministerija, tai kokio velnio tada reikia ten duoti dar 22 metus operuoti. Bet čia irgi labai yra svarbus momentas, kad iš savęs sporto infrastruktūros objektai yra na, labai sunkiai operuojami. Kitaip tariant, iš jų operavimų uždirbti pelną yra labai sudėtinga. Stadionas mūsų gamtiniam sąlygom irgi yra na, išskirtinis objektas, nes didžiąją dalį mėnesių per metus jis yra nefunkcionuojantis. Tai dėl to visa rizika išsilaikyti, palaikyti tinkamą techninį lygį, investuoti į amortizaciją, bet užtikrinti, kad viskas veiktų taip, kaip nurodyta sutartį, 22 metus yra perkeliama koncesininkui. Ir jeigu jam nesiseks, varysi minusą, tai bus jo atsakomybė, valstybė jam nepadės šitoje vietoje. Kas man yra žodis koncesininkas? Šiuo atveju yra konglomeratas pynę verslininkų hebra, kurie turi tarpusavio sutartis, kurie yra toji verslo pusė, kuri stato tai ir turi iš to pelną. Taip? Tai yra tam tikra verslo, kaip čia, rušis, žanras, kuris būtent orientuojasi ir jo stiprybė, know-how yra suprasti, kaip reikia valdyti sporto objektus, kiek reikia organizuoti ten kokių renginių, kaip kaštus pervėliot. Vadybą, kitaip tariant, kad iš to daikto išspausti pelno. Taip. Tai yra pelno sekimas, tai yra ekonominė veikla, bet su tam tikrų konkrečių žinių turėjimu. Nes na, valstybė paprastai susimauna ir tokius objektus, jeigu potie operuoja, paprastai jos operuoja nustulingai. Kitaip sakant, tie koncesionieriai, tie verslininkai iš savo kišenės stato objektą ir turi iš to biznį, pasimdami savo kažkokį procentą vėliau? Tai šituo konkrečiu atveju, kas dabar, dėl ko čia irgi triukšmo daug kyla dėl tos stadiono arba komplekso kainos. Iš esmės mes turim situaciją, kai sutartis yra pasirašyta 21 metais, įsigaliojo 22 metų Liepos mėnesį. Pati sutarties vertė, suma, už kiek yra pastatoma visas kompleksas, fiksuotas yra 20 metais. Ir čia jau taip atsitiko, kad dėl teismų, arba kitaip tariant, nu, dėl nesugebėjimo valstybės institucijom tarpusavį susišnekėti, tai yra ministerijai, savivaldybei ir viešųjų pirkimų tarnybai, mes turėjom laikotarpį. Nuo kainos pateikimo iki sutarties įsigaliojimo pilna apimtim, tai yra kai koncesininkas jau pradėjo savo aktyvius veiksmus daryti, žinodamas, kad jis turi galiojančią sutartį, yra praėję 2,5 metų. Mhm. Tai yra pats
na, baisiausias laikotarpis, kokį mes turėjom na, iš ekonominės pusės, nes per tą laikotarpį nuo 20 metų sausio iki 22 metų Liepos mėnesį mes turėjom covidinę pandemiją ir mes turėjom infliaciją sukeltą energetinės krizės Rusijos Ukrainos karo. Tai šiandieną pagal sutartį atėjęs koncesininkas sako, aš galiu statyti, jeigu kaina bus indeksuota ir bus prilyginta šių dienų realijom. Tai tas yra padaryta ne vienam kitam valstybės projekte, karinius miestelius statant, mokyklas, darželius, baseinus, lygiai tas pats pratimas yra daromas ir šitoj sutartį. Bet aišku, kadangi mes turim istoriją su Baltkepu ir visais lošimais, atrodo, kad čia yra kažkas kažkam kažką kompensuoja, atsiranda gera terpė visai vatai kurti savo istoriją, sąmokslą pilti ir panašiai. Tai šitoje vietoje mes turim na, visą procedūrų eigą, kaip yra patikrinti tie skaičiavimai, yra pagristimai, pagristi ir panašiai. Elinį kartą priekaištausiu dėl blogos komunikacijos, tiksliau jos, gal man nepasisekė pamatyti, sako, okay. Aš dabar žiūriu į aistringai kalbantį merą ir galvoju, juk čia yra žmogus, kuris, aš spėju, kuris, jeigu jo projektas paeina ir jeigu po 2 metų iš tikrųjų stovi naujas gražus kvepiantis dažais objektas, kuris pradeda atsipirkinėti iš karto, tai čia bus tokia pati sėkmės istorija, kokia buvo su Brazausko valdovų rūmais. Tai ar apie tai yra pagalvota merė? Čia tuštybės dalykai, ar čia tiesiog racionalus veikimas? Aš klausiu ne piktai tiesiog. Nu, aš jau vieną kartą atsakiau šitą klausimą, kad man atrodo nuo širdžiai valstybė ir savivaldybė tai yra pigiausias ir greičiausias būdas turėti išvystytą infrastruktūrą. Tuo labiau, kai mes dabar turim na, už durų laukiantį potencialų naują koncesininką, Arvidą Vulį ir Haner kompaniją. Mes būtų pakalbėsim apie tai. Kur ten, nu, tam tikro moralinio indėlio atidavimo valstybei duoklės tikrai irgi yra nemažai, dėl ko daugiau norinčių. Nu, nematom. Ar aš teisingai supratau, kad ta Vulis ir Haneris turi kažkokią moralinę skolą valstybei? Aš negaliu vadinti tos skolos, bet tiesiog žmogus, kuris visą savo gyvenimą nepriklausomai Lietuvoje dirbo statybų versle ir daug pastatų pastatė Vilniuje, jisai jaučia norą ir tai nėra pareiga, tai yra daugiau noras padėti valstybei susitvarkyti su šito prakeiktų projektu, privesti jį prie pabaigos, pastatyti tai, kas turėjo būti jau vakar padaryta. Tai daugiau statybų bendrovių ar turtingų žmonių, turinčių kapitalo sukaupusių, kurie norėtų išpildyti šitą projektą, perimti, konkuruotų dėl ateimo ar dėl tų pačių akcijų išpirkimo, aš nematau. Ne, čia galima pasakyti. Gerbiamas Avulis yra paskelbęs, kas nori, prašom, jis pasitraukia, užleidžia. Tai nematom tokių eilių. Tai dėl to, man atrodo, vat, aš pakentėsiu visą tą purvą, kurį ant manęs pila, aišku, standartas, klasikinis kišininkas, vagis, kažkokių interesų turintis ir taip toliau. Tai viskas tvarkoja, kaip sakant, viena... Aš matau, kad tam pasiruošti yra gerai. Užsidedu savo, kaip sakant, pleduką darbinį ir šliaužiu tyliai į priekį. Tai mano darbas yra nekreipdėmėsi ir nesiblaškyti į smulkmenas, bet iš tikrųjų padaryti taip, kad mes išloštume gerai, kaip valstybė ir kaip miestas. Dabar nuskambėjo... Įdomiai, Vulis nori gražinti skolą, nori prisidėti, nu, kažkoks vos neprobono ir daugiau neatsiranda nieko kito, net Kuibišovo Roselmaš nepareiškė noro. Tai tas žmogui, kuris ciniškas ir skaičiuojantis, atrodytų komiškai skamantis dalykas, nes Vulis turi reputaciją kaip kietas verslininkas, kuris tokių probono dalykų nelabai linkęs daryti. Ar aš klystu? Nemaišykim skirtingų dalykų. Tai nėra probono, ar tai nėra labdara. Tam tikra prasme. Pats minėjot, kad tai jo noras padėti valstybę ar vos neskolą. Natūralu, kad... Ir čia aš labai atsiprašau, šitoje vietoje dar jį daug kas kala priekyžių dėl to, kad Avulis yra tas, kuris sunaikino Žalgirio stadioną. Nu čia kaip Šiferį turbūt pavogė Lasbergis, taip turbūt Avulis. Jūs pasakykit tai, kaip ten yra? Tai man labai labai svarbu pabrėžti, kad mes nekalbam apie kažkokią labdarą, apie probono. Natūralu, kad verslas, kuris investuoja savo ir skolintas lėšas, kurias reikės atiduoti bankui, taip, turi turėti kažkokią na, ekonomiką. Excelis turi suveikti, jis negali varyti minusą, nes tada nėra jokios logikos ir neturėtų būti prie durų nei vieno verslininko. Tai, bet kita vertus, ponas Avulis galėtų statyti savo na, kitus projektus, nekilnojamo turto vystymų užsiimti, kaip daro tą kasdieną,
ir nesuk galvos dėl tokio valstybės projekto, tenais uždirbtų be jokios abejonės daugiau, pelno marža būtų didesnė, nieks neatakotų, nekritikuotų, neprisimintų galbūt Žalgirio stadiono istorijos ir panašiai. Tai vien pasiryžimas eiti ir prisimti šitą riziką, nes tų rizikų yra daug. Turi santykį su visuomenė, kuri tave kreivai žiūri, turi santykį su politikais, kurie ten gali vieną dieną taip sakyti, kitą dieną taip, dar gali būti visokios tyrimų institucijos susintos ir panašiai. Tai yra didelė rizika, kurios šiuo atveju niekam pono Javulį nereikia. Bet būtent šitoje vietoje jis ir sako, jis turi patirties statybų sektoriui pakankamai daug, kad suvaldytų visas tas rizikas, kurias išvardėjau ir tame tarpe ir statybų riziką. Ir tai yra labai daug šitoje vietoje, kurią mes turim pasiekę šiai dienai. Pasakykit man, kaip miesto vadovas, kuris tikrai žino, pažįsta Avulį, ar tas piktinimasis Avuliu, šių laikų piktinimasis, tas ilgas piktinimasis, kuriam jau turbūt 20 metų, yra racionalu, ar tai tik mados reikalas? Mados reikalas panašus į piktinimasi, bet kuo, kuo tai galima piktintis, ypač jeigu tuo piktinasi divizija kitų pikčiurnų. Nu, tai jūs raskite nors vieną gerą politiką, kuris tiktų visiems, arba raskite nors vieną turtingą žmogų, verslininką, kuris per savo... Ne, tai svagis automatiškai yra. Tai va būtent, tai mes galim leistis bandyti su tokiais žmonėm, arba tokiam nuomonės paneiginėti, įrodyti, kad tu nesi dramblys ir panašiai, bet tai niekur neveda. Juk finale po metų, po 5 ar po 10 žiūrėsim, kokį mes rezultatą turim pasiekę, kaip valstybė, kaip miestas ir ką mes esam padarę. Tai šitas rietenas, kurių visą laiką buvo, kitaip matyti ir nebus, jų visą laiką bus, mes galim žiūrėti dvejopai. Aš kaip pradėjau savo politinę karjerą prieš 13 metų, Aš labai jautriai žiūrėdavau į bet kokį kritišką žodį, mano nuomonėj arba mano supratimui į kažkokius klausimus miesto gyvenime. Ir aš po to supratau, kaip reikia atsirinkti ir kas yra svarbu iš tikrųjų. Ir kas yra pokerio veidą, kaip Dalia Grybauskaitė? Ir kas yra šoninis fonas, kuris... Okay. Kolumbija, bet kaip ten... Bet Vytautas Sinica čia sėdėjęs, miesto tarybos partneris, gerai opozicija, kolega, barė patį dėl to, kad pats kiekvienu klausimu, anot Sinicos, sarkastiškai paleidžia kažkokias replikas ir nesusitaiko su... Nu, čia aš cituoju beveik Vytautą. Ar taip yra? Jo atžvilgiu, aš tikrai mažai replikų apskritai galėjau sakyti, nes tiesiog nebuvo su tokius... kaip čia, ne tai, kad susikirtimų, bet sąlydžio taškų. Mm-hmm. O jeigu aš matau, kad yra šnekamos nesąmonės arba tyčia meluojama, tai kodėl aš turėčiau vengti tą pasakyti garsiai? Na, okay. Mes nepalėtėm labai svarbios temos. Pats nacionalinis stadionas, kuris yra ne tik stadionas, kaip mes suprantam, iš ko jis susideda, tie komponentai. Nu, tai stadionas, reiškia, proprija. Okay, didysis stadionas, kur žiemą nelabai paspardys kamerą, nebent tau sumokės labai daug. Bet kiti objektai. Ten ir 100 vietų darželis, aš girdėjau. Galite pavardinti? O, dėl mano. 15 iš visų skirtingų objektų. Batalionas. Daugia funkcinis kompleksas taip ir dėl to ir vadinas, nes taip. Jame yra sporto, kultūros ir socialinių paslaugų kompleksas. Tai mes turim pirmiausia, aišku, stadioną su dviem treniruočių apšilimo aikštėm šalia ir mokslo muziejom po tribūniniam patalpom. Tai dabar mes darom dar papildomą pirkimą, tai leidžia mums sutartyje padidinti stadiono vietų skaičių iki 18 tūkstančių, plus 3 tūkstančiai. Toliau mes turime lengvosios atletikos aikštyną, arba stadioną galim sakyti, irgi su tribūnomis ir su varžybom tinkančia infrastruktūra, kur yra visi ir apšilimo takai, yra disko metimo sektorius, visa tai, kas turi būti lengvosios atletikos manėžė. Ir dar vieną papildomą futbolo aikštę. Tai iš viso 4 lauko aikštynai. Dangštė, prasme. Ne. Stadionas plus 4 aikštės atviros aikštelės pilnų matmenų šalia. Tada mes turime sporto centrą, kuriame yra 6 krepšinio salės, yra rankinio salė, yra 2 bokso salės. Čia miestiečiams tiesiog. Lengvosios atletikos meninės gimnastikos salė. Tai yra neformaliam ūkdymui skirtos aikštės. Mhm. Vėlgi didelė dėžė, kuriame yra visa šita infrastruktūra, skirta neformaliam vaikų ūkdymui arba suaugusių ūkdymui, kaip koncesininkas tą kiekvieną minutę norėdamas uždirbti turės
išnaudoti. Mhm. Tai darom pakeitimą šitam sporto centre, vietoj 4 aikščių, krepšinio aikštelių, yra konstruojama viena aikštelė su gelžbetoniniam stacionariom tribūnom 5000 sėdimų vietų. Tai šita arena leis mums turėti dar vieną papildomą mieste infrastruktūrą vidutinio dydžio 5000 vietų, ką mes dabar turim akivaizdų trūkumą, nes yra absoliutus vakumas, tinkama tiek sporto, tiek kultūros renginiam. Koncertai, varžybos, krepšinio, futzalas, tas pats rankinis, kur mes turėsim galimybę ir čempionatus organizuoti, ir mėgėjų varžybas daryti, ir leis iš tikrųjų išnaudoti sporto centrą kaip objektą daug efektyviau. Tada mes turime 300 vietų vaikų darželį, kur irgi šeškiniai vietų trūkumas vaikų darželiuose egzistuoja. Mhm. Tai mes darželius statom ir projektuojam visam mieste. Eigoje yra 5 nauji darželiai, nes dar turim 1000 vietų trūkumą. Ir tas darželis vėlgi bus naujas, kokybiškas, gražus ir leis mums tą deficitą, kurį mes dabar turim iš esmės panaikinti. Tai taip, kad viską išvyšius, visą sklypą, mes iš esmės turėsime daug naujos sporto ir kultūros ir socialinės infrastruktūros vienoje vietoje. Papildomai miestas, ką daro kaltu su valstybės pinigais, yra apie 30 milijonų jau dabar suplanuota į susiekimo infrastruktūrą. Tai yra Ozo gatvės, Ukmergės gatvės pertvarkymai, viadukai, pešiųjų jungtis, mamutų parkas per tą šlaitą, kur pušis auga žemyn į Žalgirio gatvę, kad būtų sujungtas visas šitas sklypas su senamiesčiu ir futbolo varžybas būtų galima ateiti pešiom. Ir žodžiu, viskas yra užsukta, visa mašina veikia taip, kad mes labai gerai lokacijoje, miesto centre, arti senamiesčio turėsime tikrai išvystytą infrastruktūrą. Gerai, o čia tam, kad būtų aišku, koks yra išsidėstymas Vilniaus miesto taryboje, jeigu aš teisingai atsimenu, yra 51 balsas. Kiek jūs turit palaikymo? Nu, man sunku pasakyti, nes iš dabartinių turbūt ten tų visų frakcijų, ką mes turim taryboje, visos, kurios yra buvusios kažkada anksčiau išrinktos praeitoj kadencijoj, vienu ar kitų laikotarpiu yra balsavusios ir palaikiusios šitą projektą. Tai nuo 15 metų pradedant tą patį Lenkų rinkimų akciją ar socialdemokratai, kurių premjeras inicijavo visą šitą projektą, šitą apimtimi, tas pats Zuokas, kuris buvo didžiausias entuziastas šito projekto, kol į koras neišėjo ir nepardavė akcijų Baltkepui. Tai visi teoriškai galėtų palaikyti, nes kažkada palaikė šitą projektą. Dabar tiesiog reikia padaryti tą darbą minimalų, padaryti sutarties pakeitimus ir paleisti į baigiamąją fazę dešimtmetį betrunkantį projektą. O tai aš... Taip. Aš manau, kad mes 28 dieną tikrai turėsime daugumą tarybos narių. Bus balsuojama dėl to, nes aš maniau, kad tai jau prabalsuota yra. Ne, 28 dieną bus balsavimas, dėl to vat, šita komunikacija dabar ir vyksta, mes turim beveik, šiek tiek mažiau, bet 3 savaitės laiko ir visuomeniai, ir tarybos nariam, ir suinteresuotojams grupėm pristatyti, kas čia yra daroma, paneigtos mitus, kurių dabar sklaido begalę, paneigti tą dezinformaciją, kurią tyčia pila suinteresuoti asmenis ir parodyti, kokia yra tiesa. Tai reiktų tikėtis, kaip supratau, iš optimizmo, kad iš tų 51 balsų minimum 26 bus už. Aš labai tikiuosi, kad taip. Paprastoji dauguma čia tiek užtekto, ne? Taip. Gerai. Aš skaitau daug visokių savo burbulo protingų žmonių pamąstymų. Paralelė su Suomija, kuris statėsi Mannerheimo bunkerius, kurie vėliau tapo Mannerheimo liniją, kad tą patį maždaug vos ne tą patį darė Estija ir Latvija, nors man atrodo, kad tai ne visai tiesa, Lietuva tuo metu statėsi Kauno sporto halę. Bet čia pat kitas man draugas parašė, bet mes neturėjom sienos su Rusija. Suomija turėjo ilgą sieną su Rusija. Kai kurie rašo, aš sakyčiau, populizmų kvepiančius dalykus, kad gal geriau tos pinigus atiduokim ten vos nemokytojams, negu, pravalgykim. Tai aš šiandien iš jūsų išgirdau, kad tai yra komercinės paskirties, būtų keista, jeigu taip nebūtų, komercinės paskirties statinys, kuris suponuoja, kad jis atneš pelną. Tai tą smagu girdėti, tik tai, man atrodo, reikia garsiau patikalbėti. Nu, gerai, jūs ką tik paminėjot, kad prasideda kampanija, reiškia, propagandinė, vadinkim. Gerai. Tiesos kampanija. Ar jūs
Skaitėte, ką tik paminėto žmogaus kriminalinio nusikaltelio ir Žemaitaičio bendrapartiečio, buvusio, bet buvusio nebūna, Zuoko septynis klausimus jums. Jis išdėstė septynis klausimus. Jeigu aš neturėčiau ką veikti, o tik Zuoko rašliavą skaityti, tai būtų įdomu. Gerai, bet aš perskaitysiu vieną, ne dėl, nu, galbūt kriminalinis nusikaltelis gali užduoti ir teisingų klausimų. Aš jūsų neskaitysiu, nes iš tikrųjų labai ilgi, bet vienas septintas pas trumpiausias, tai aš jį paskaitysiu. Merė V. Benkunskai, kodėl sutinkate ne tik didinti statybos kainą, nukelti terminus, keisti koncesijos objektą, bet ir perimti projekto finansavimo įsipareigojimą iš Baltcap? Jau pačiam klausimui yra daug loginių klaidų, kurie nu, suponuoja tam tikrą melą. Mhm. Tai visų pirma... Kainos indeksacija yra numatyta pačioj sutarty. Numatytas, koks terminas, koks laikotarpis gali būti indeksuojamas ir kokios sąlygos turi būti išpildytos, kad tą indeksaciją atlikti. Tai mes tokį prašymę gavom, jį kartu su švietimo ministerija apsvarstėm ir pravedė darybas, dabar turim galutinį rezultatą. Mhm. Finansavimo kaštai nėra Baltcap'ų ar koncesininko, kaip sakant, kažkoks įsipareigojimas. Greičiau tai buvo mūsų įsipareigojimas už brangias palūkanas, už 8% fiksuotas palūkanas, mokėti jiems fiksuotas įmokas 22 metus. Tai papildomai miestui būtų kainavę 35 milijonus eurų. Tai... Pagrodo, kad kiek? 51 milijonas. Okay. Dabar mes susimažinam nuo 22 metų mokėjimo terminą už visą statybų investiciją iki 2 metų ir mes atlaisiname tas pinigų skolinimus, kitaip tariant, mums nebereikia. Okay. Visi žinom, kad pinigai, kai tu jo skolinis, jie kainuoja. Tai miestui būtų kainavę 36 milijonus, jeigu taip tiksliai. Mm-hmm. Tai va čia ir yra visa ekonomija, kad mes darom viską, kad amortizuoti statybų kaštų pabrangimą, kurio negalima atsukti. Man labai norėtųsi, kad šit tas stadionas, visą tai, ko trūksta Vilniaus mieste, būtų buvę pastatyta prie Zuoko. Taigi šitas žmogus tiek metų buvo meras. Aš esu, nežinau, kiek 10 mėnesį merus. Ir mane kala, tas pats Zuokas, nėra to, nėra no, tas blogai. Tai kur ponas buvo šitas meras iš 2000 metų? Bet dabar, na, pamiršęs visus savo teistumus, visas savo istorijas, pamiršęs Turbikoną, kaip jis išėjo iš šito projekto, išvertęs akis, jis aiškina, kad kažkas bet daro blogai. Išmetė Žemaitaitį, tai jis dabar jau geras. Žemaitaitis pats išėjo, turbūt ten... Gerai, merė, žiūrėkit, čia labai susišaukė su to, ką tik sakėt, šeštasis jo klausimas. Merė Benkunskai, kodėl slepiate faktą, kad susitikdami su projekto finansuotojo Baltcap pasiūlymu 21-aisiais sutikote su ypač didelėmis finansavimo palūkanomis apie 8%, kas per 22 metus sudaro 51 milijoną eurų. Nu vėlgi, melas klausime. Jūs ką tik pasakėt jūs tą patį. Melas klausime, pats Zuokas tikrai balsavo už šitą nuostatą, beveik nebijojo, kai buvo taryboje teikiamas finansavimo modelis, Artūras Zuokas kėlė ranką ir balsavo, kad būtų iš miesto pusės skolinimas už 8% palūkanų 22 metus. Mhm. Okay. Tai ką man pavyko, prisimenu tada su komanda padaryti, nors mes oponavom šitam projektui ir oponavom Remigijui Šimašiui. Kol buvo laikas, kol nebuvo sudaryta sutartis, kol nebuvo įeita į sutartinius santykius, kas grėsė baudomis, teismais ir panašiai, tai mes įsireikalavom, kad būtų būtent šita nuostata, koncesijos sutartį rašyta, kad miesto reikalavimo arba miesto apsisprendimo atveju išeinam iš šitų skolinimosi palūkanų vienašališkai. Mm. Tą mes dabar ir darom. Ir na, čia kitas klausimas, kad galbūt ten prieš 5 metus ar dar anksčiau galėjom tik pasvajoti, kad Vilniaus miesto savivaldybė bus pajėgi per 2 metus susimokėti ten 90 milijonų eurų lygiomis dalimis, vat, turėdama laisvų pinigų arba apyvartinių lėšų. Mhm. Kai pono Zuokas paliko miestą 2015 metais, mes buvom ant bankroto ribos. Mokytojam visam savivaldybės personalui vėluodavo atlyginimai. Tai, bet aš nenoriu susikoncentruoti šitą žmogų, nes, nu, man atrodo, tai yra tiesiog praeitie žmogus, o mes žiūrim į ateitį ir kitokį Vilnių. Gerai, nu, stadionas palikim jį, kaip ir nacionalinis apšų stadionas, kaip ir... Išsiaiškinam, yra kitų klausimų, mūsų rėmėjai turi, būdami dažnas žvilnėtis, turi šiaip klausimą. Excelis paminėjot kažkur kalboj savo, aš prisiminiau Tomas Ramanauskas, mano sunus, ne, jisai paminėjo Excelinę architektūrą. Ir čia, man atrodo, labai neblogas sarkazmas, jis pateikė pavyzdį, kažkoks yra namas kažkur ketinamas statyti, kuris atrodo ano Tomo skurdžiai. Ir aš jį paminėjau dėl to, kad labai daug klausimų
kai aš anonsavau mūsų pokalbį. Ir daug kas klausia apie architektūrą. Ir daug kas piktinasi tais stiklainiais Vilniuje. Ir vienas, aš atsimenu, iš atminties dabar necituosiu, kad kažkur prie Tauro kalno yra statomas kažkoks stiklainis. Po to kažkur dar stiklainis ir taip toliau. Tai kaip ten yra, kokia situacija yra su vyru architektu, jeigu toks yra ir kokia politika yra Vilniaus miesto su... Kitaip sakant, kaip Vilnius mano įsigudrinti, įtikti visom pusėm? Nežinau, ar tai įmanoma apskritai. Ir man atrodo, loginė klaida yra įtikti visiem, kai yra priešingai skirtingi interesai. Tai verslas turi labai aišku interesą. Išvystyti maksimaliai, ką leidžia, tarkim, kažkoks sklypas, gauti maksimalų pelną, pastatyti maksimaliai aukštą pastatą su maksimaliu kvadratų skaičiumi. Tai visuomenė dažniausiai turi interesą, na, aišku, čia galbūt sutrištinčius šiek tiek, bet dažniausiai na, nieko nedaryti arba daryti minimaliai ir jeigu ten yra auga medis, tai medis ir turi aukti, jeigu tai yra skveriukas kažkoks, neužstatytas, tai jis ir turi likti tokiu laisva teritorija. Tai balansavimo paieška ir yra mūsų funkcija savivaldybės administracijoje. Tai aš esu tas meras, kuris tikrai niekada nesijims visą žinio rolės ir nesakys šitas pastatas gražus, šitas ne, šitam galim 9 aukštai, šitam 7, nes tokių merų yra buvę istorija. Ir tai buvo daroma turbūt irgi, ne vien iš tokių skaidriausių paskatų. Tai tą turi daryti savo srities specialistą, o dabar jūs paminėjot, iš tikrųjų, pirmiausia, tą estetinį vertinimą turi daryti miesto vyr architektas. Jis tą daro pagal labai aiškias taisyklės. Mes turim Vilniaus bendrąjį planą, kuris labai aiškiai pasako, ką kokioje teritorijoje, kiek galima vystyti, kokia yra miesto strategija, žiūrint į miesto vystymą. Tai va čia ir yra tada na, moderavimas tarp verslo ir bendruomenės siekiant to geriausio rezultato tiek iš estetinės pusės, tiek iš tų visų kitų ekonominių parametrų, kurie nu, be jokios abejonės yra svarbus. Mano tikslas, kad iš tikrųjų plėtra vyktų aktyviai, kad miestas stambėtų, plėstųsi, didėtų ir tankėtų, kad mes iš tikrųjų artėtume prie milijoninio Vilniaus. Tai aišku, nes turim na, pasimokyti iš praeities klaidų, nepadaryti skubotų sprendimų. Turime visą laiką plėtros projektus žiūrėti socialinės infrastruktūros prizmę, ar mes turėsime tinkamą susisiekimą viešuoju transportu, ar mes turėsim mokyklas, darželius arti, ar žmonėms nereikės važiuoti per pusę miesto ir vežti savo vaikus į įstaigas. Tai šitie dalykai turi eiti lygiai greičiai. Kartais mes greičius šitoj temai per savo 30 metų gyvastį esam tikrai pametę. Ir nu, tai sąlygoja, kad mes einam iš paskos, po to viešaisiais pinigais išpirkinėjam sklypus, už tas klaidas susimokam. Tai va, tai tie pavieniai projektų, kurie dabar jūsų paminėti, man irgi nepatinka. Čia turbūt turėjo prie Tauro kalno Jasinskio 2. Greičiau, jo, minėtas Tauro kalnas. Kurį aš radau atėjęs jau patvirtintą, išduotą statybos leidimą. Ten toks ar deko radiatoriaus vertikalių. Aš manau, kad jisai, kai pasistatysis, tikrai bus daug gražesnis. Tiesą sakant, aš jame nieko blogo nepamačiau. Aš matau tiek daug skonio reikalo dalykų, kad man tiesiog... Čia tas pas, kas vieni piktintusi, kad Vilniuje dažniau grojamas džiazas, o kiti sakytų, ne, mes norim metalo. Arba trikšienė. Visiškai teisingai, skonio čia yra labai daug. Ir dėl to įsileisti diskusiją gražu ar negražu yra nu, labai pavojinga. Ir ypač man, kaip miesto vadovai, pradėti aiškinti, kas man yra gražu, vadinasi, taip turi būti. Tikrai taip nėra ir taip neturi būti ir taip nebus. Ta turi daryti savo specialistai. Kur aš ypatingai kreipiu dėmesį ir kur yra paprašyta ir vyra architektas visos komandos sekti, prižiūrėti ir reikalų esant ateiti, prasitarti platesnėm rete, tai mūsų nu, išskirtinės gamtinės vietos. Tai yra visas paupys. Upės vagos, sakykime, šlaitai, krantai, kas yra išskirtinės vietos, vienintelės vietos Vilniuje ir ką tenais pastatysim, nu, duos ne tik tiem gyventojam arba ne tiem vystytojam kažkokią naudą žalą, bet visam miestui. Kalbant upę, aš atsimenu iš vienas remėjas klausę, kada ateis laikai, kai iš Kuršių Marių galima bus į Vilnių atplaukti kateriu. Tai čia klausimas, aišku, su bairiu, bet vis dėlto mažoji laivų laivyba Vilniuje, aš svajoju apie tai, nekart kalbėjom apie tai. Ten kas nors šviečiasi?
Na, jeigu šokam nuo kitos temos, tada... Galiu... Jo, jeigu nebaigė tos, aš atsiprašau. Jo, tai viskas svarbu. Tai žodžiu, žiūrim tikrai ypatingai atidžiai visą paupį, žiūrime senamistis, kas be ko, tada aukštuminių pastatų zono, kur yra ir savivaldybės daugiau aukštis, administracinis pastatas ir aišku tokios teritorijos kaip Žvėrynas, kaip Antakalnis, kur yra parkai, kur yra senas paveldas, kurį reikia tikrai nesugadinti, saugoti ir žiūrėti, kad naujoji architektūra... Žvėrynas šiaip jau yra vienintelė vieta rytų ir vidurio ir šiaurės Europoje, kuri tiesiog prašyti prašosi napalmo. Medinėsis buškos jų neturėtų likti merę. Nesutinku, tik tai tos išbuškos gal yra vietomis tikrai apleistos, bet jas reikia sutvarkyti, nesudeginti. Ne, išbuškas reikia nuversti didelį. Nepasiduosiu šitai provokacijai tikrai, nesistenkit. Gerai. Daug kas tikrai antrinu daugam dėl kelių asfaltų būklės. Aš suprantu, kad palikimas to keisto žmogučio, pavartojant eufemizmo, kaip jo pavardė buvo, Šimašius, ir jo tos Motley Crue, tos visos psichopatų, uraliberalų šušaros, pridarktas asfaltas, pridaryta milijoninė žala Vilniaus miesto vilniečiams. Aš suprantu, kad tai labai sunku išmėžti ir aš suprantu, kad jis yra koalicijos partijas, bet kažką reikia daryti, merė. Aš džiaugiuosi, kad Žalgirio gatvė pagaliau yra normali, bet kitos gatvės ten vis dar labai daug kas piktinasis. Katastrofiška padėtis, pilna citatų tokia. Aš drįšiu teikti, kad tikrai padėtis yra daug geresnė negu praeitą žiemą, arba ne... Ji yra geresnė, bet yra dar kur lubos dar toli. Vėlgi, įsijunkim Excel'į, turim duomenis ir kalbėti duomenimis turbūt yra daug paprasčiau ir tiksliau. Tai kaip ir buvo žadėta, planuota per 23 metus, daugiau negu 100 kilometrų ištisinio asfalto dangos remonto būdu Vilniaus mieste yra atnaujinta. Mhm. Žiūrint į šios metus, planas arba poreikis nemažesnis. Tai planuojam šiemet padaryti 120 km remonto darbų pačių prašiausių avarinių būklių gatvių tvarkime. Žiūrint į dar kitus metus, jau mes turėsim iš tikrųjų pasiekę labai neblogą procentą ir tą rodo mūsų gatvių skanavimo visi rezultatai, nes visą rudenį mes dirbom su specialiai įranga, kuri važinėjo po visas Vilniaus gatves, matavo ten tas dobes, asfalto būklės ir panašiai ir mes turim viską suskaitmenintą statistinę informaciją pas save ant stalo. Tai iš tikrųjų, manau, kad po metų paties klausimas turėtų būti jau daug švelnesnis arba žiūrovų klausimų šita tema turėtų būti mažesnė. Mes sustvarkysim tą higieną, apie kurią aš nekėjau rinkimų metu, aš nekėjau ir po rinkimų, kai mane išrinko, kad iš tikrųjų mes turim, norint daryti kažkokias vakarietiškas gatves tenais kalbėti apie pertvarkas, mes pirmiausiai turim sustvarkyti su tą higieną. Jo, o kada Šimašius turėjo psichopatai, bus sukišti į cypę. Tiek to galite atsakyti. Ačiū. Pantrinu dar vieną dažną klausimą. Dievaži dažnai klausia dar prieš šitą laidą mano keli draugai, kodėl Konstitucijos prospekte yra panaikinta elektromobilių juosta. Ir kiek žinau, ne tik tenai. Yra kelios juostos, kurios yra perduotos tik tai grinai viešajam transportui, nes matavimai rodo, kad elektromobilių srautas trukdo viešajam transportui judėti laiku, kirsti sankryžas greitai, padaryti dešininius. Taip, tai prioritetas yra pirmiausia, aišku, mūsų viešajam transportui, elektromobiliam, kaip skatinimo priemonė buvo suteikta galimybė važiuoti ir A juostomis, jinai tikrai nebus naikinama ten, kur nesikerta na, kažkokie, sakykime taip, interesai tarp viešojo transporto ir elektromobilių bus palikta, bet nu, šiuo atveju specialistų buvo sprendimas, raginimas, kad Konstitucijos prospekte atkarpoj Ukmergės gatvės iš tikrųjų reikia palikti tik tai grinai viešajam transportui. Okay. Aš kaip paminėjau Art Deco stiliaus vertikalaus pobūdžio statybą, aš turiu menį ne Tauro rago vietoje, o Žygimantų 12 Neries krantinė, bet čia taip patiksinau. Labai, aš jau atsiprašiau rašydamas šitą temą, klausimus instiguodamas, kad aš visų tikrai neužduosiu, jūs patys matot kiek jų daug, bet kai kuriuos aš, man labai patiko Artūro Akstino klausimas, to labiau, kad jis buvo pats pirmas klausimas, ir jis skamba taip, ar jau nepavargai? Čia man ar merui klausimas? Nerimtai, ar nuovargis yra? Aš sakyčiau taip, tikrai... Aš mažau, kad tu jį... Viskas yra...
Viskas yra tikrai daug intensyviau ir nu, stipriau, negu aš galvojau. Taip. Bet lygiai taip pat darbų prasmė ir siekiamio rezultato tikslas nu, motyvuoja stengtis dar labiau. Mhm. Tai, kaip sakant, kaip ten, numirsim, bet tada palisėsim. Nu ir pabaigai, meras neturi labai daug laiko, bet aš prižadu jums visiems, meras ir taip jau gavo nuorodą į tiek Patreoną, tiek Contribui, aš dar padarysiu nuorodą su jūsų visų klausimais ir jeigu jis juos neatsakys kažkur pas Facebook, jis bent jau juos turės domen pasiėmęs ir gal kažkada prie progos sureaguosiu, bet pabaigai noriu Contribo Ruslano simboliškai klausimai keli, bet jie susiveda visi į, sakyčiau, į vieną. Aš visus perskaitysiu. Ką miestas daro šalinant geruosius rašistus iš Vilniaus? Ką miestas daro šalinant kokybiškus rašistus iš Vilniaus? Ką miestas daro šalinant kolaborantus? Ir taip toliau. Tai aš suvešiu visą jo aistringą šitą klausimų pinę į vieną dalyką. Vilniečiai labai pastebi daug... kaip čia pasakius politikorektiškiau, asmenų, kurie nenori piktybiškai mokytis lietuvių kalbos Vilniuje. Ir savo atsakymą norėčiau, kad dar paliestumėt kaip miesto galva ir rusiškų mokyklų uždarimo arba neuždarimo klausimą. Tai faktas, kad kalbant apie kitą kalbių žmonių integraciją į Lietuvą arba atvykelių, tai iš tos pačios Ukrainos, Baltarusijos integraciją arba buvimą čia Lietuvoje, mes turim kalbėti tikrai apie didesnę lietuvių kalbos vartojimą jų gyvenimuose. Liks jie čia, neliks, išvažiuos, bet iš esmės na, mes turim orientuotis į tai, kad žmonės mokėtų bent jau elementarius dalykus gaunant paslaugas, o jų vaikai lankydami švietimo įstaigas nukalbėtų arba savo gimtąją kalbą, bet ne šitų fašistų kalbą. Mm. Tai, bet čia reikia suprasti, kad yra na, procesai net administravimo arba pasirengimo aspektų ilgai trunkantis, bet nu, mes turim sudaryti visą sistemą, mes turim turėti daugiau lietuvių kalbų mokytojų, kurie galėtų dirbti dviem kalbom pradžiai, padarytas perinamas sistemas, adaptuot mokymosi programas ir link to išeiti. Tai ką mes dabar darom? Mes pradedam nuo iki mokyklinio ugdymo. Tai yra mūsų visi darželiai, o darželių mes turim turbūt trijų tipų. Tai yra lietuviški darželiai, lietuvių mokamąją kalbą, mes turim mišrius darželius lenkų rusų kalbą ir trikalbius darželius lietuvių lenkų rusų. Ir mes dar turim Montesquieu prancūzų kalbį, bet jis privatus, okei. Okay. Jis yra privatus, taip, taip. Daugiau privačių turim įvairiom kalbom, taip. Bet esmė, kad mes turim nuėdinėti nuo rusų kalbos. Kaip užsienio kalba, jinai turi nykti iš mūsų švietimo sistemos. Pradėsim nuo iki mokyklių ugdymą, nueisim į pradinį ugdymą ir tada bendrasis ugdymas. Iš tikrųjų, nu, mes turim orientuotis į Vakarų Europos, į Europos Sąjungos valstybių kalbas. Daugiau anglų kalbos, daugiau vokiečių kalbos, prancūzų kalbos. Vokiečių ne, reikia. Man graži, aš mokiausi vokiečių kalbą, man patiko. Aš šitą iškirpsiu. Ne, gerai. Tai žodžiu, tikrai dirbam ties tuo, bet na, švietimas yra šiaip jautri tema ir čia tokių staigių tektorinių lūžių nepasieksi, nes už to stovi ir pasirengimas, ir žmonių likimai. Prie to reikia prieiti metodiškai, sistemiškai ir tada tas rezultatas bus na, neatmetimo reakcija, kai kartais ar pasipriešinimas nežiūrinti turinį, bet nuosaikus priėmimas to pokyčio, kuris neišvengiamai ateis. Aš jiems suvalgiau Benedikto kiaušinius su vienu draugu kavinai, kuri yra visai netoliau šios vartų. Kaip ta gatvė? Didžioji gatvė, ne? Didžioji, arba jeigu žiūrint, pylimo gatvė, jeigu žiūrint iš kitos aš pusės. Ne, kita pusė ten, kur getas ten ir išpūvė aušos vartų sienos, beje, jas irgi reikia sutvarkyti. Ne, aš turiu minės iš senamiesčio pusės, aš visą gyvenimą painėjau pilies su didžioji gatvė. Žodžiu, ten viršui. Ir ten buvo, nu, toks madingas, mėla tokia vieta, ir ten dirbo du akivaizdžiai rusakalbiai, vaikinas ir mergina. Ir, o aš esu iš tų, kurie labai retai Vilniaus kurnos centre maitinas, nes aš čia gyvenu savo getę. Ir jie abu kalbėjo gera lietuvių kalba, aišku, su akcentu. Ir fone to, kad daug kas piknasi, kad nesusišnekėsi kavinėse, man tas pasirodė, kad ne taip ir blogai matyti. Mes turim ukrainiečius, kurie gana greit išmoksta lietuvių kalbą, bent jau minimaliam lygmenį, kad galėtų dirbti, bet mes turim ir kūvas tokių, kur yra ruskiai mirsio znakam kačiastva. Ir turim tokių lietuvių. Taip.
Deja. Deja, deja. Merė, ačiū, kad radot laiko. Jeigu kas nors ten, ką nors ten bandys pakenkti, aš visada žinau, kokias siūlus patampyti, kad viskas gerai baigtųsi. Ačiū visiems, visiems kanalų remėjams ir visiems tiems, kurie matė jį neremdami. Gerą progą turit pradėti remti ir pamatyti žymiai daugiau turinio. Viskas bus gerai. Iki. Laidą remia Meistro namai.